metu ir vertinu savo praeities ir galų gale netgi gal jau turime investuoti į tyrimus, kurie parodytų, kokią mes turėjom istorinę patirtį, karinę patirtį čia mūsų regione. Ir va, ta transformacija žiūrėtų yra tas noras būti klube pagal to metu suprantamus standartus. Tik tiek, kad paskui mes suprantam, kad tai yra per brangu ir kad tai nelabai atliepia mūsų regiono specifikus. Nors kita vertus, Rusija tai šiuo metu daro reformą, grinai pagal tavo transformacijos modelį. Tai jeigu mes mąstom, kaip bus mūsų oponentas ir koks oponentas, tai jis šiuo metu daro labai stipriai amerikietišką reformą, pagrįstą amerikietiškomis idėjomis. Ir vat šiuo atveju Ukrainos karo analizė dar reikėtų ją dėlioti ir pažiūrėti, kas ten čia suvyko. Tai tas partizaninio karo elementas pas mus jis yra svarbus, bet kita vertus reikia mąstyti ir kaip oponentas bus. Ir tas oponento šiuo metu diskusijos ir reformos jos labiau dvelkia konvencinės darybos reformą, negu kažkokia kitokia. Tai čia, beje, mes tiek čia nesam padarę darbų, normalių studijų apie Rusijos karinės reformas ir pokyčius mes sunkiai galim rasti viešoje dvėje. Tai vat vėlgi dar viena vieta, kur reikia tikrai stipriai dirbti. Tiesiog dėl įdomus to pastebėjimai apie tą elitinį klubą. Ar būtų stiprus karinių požiūris tokį tą elitinį klubą? Turėk ir laivyną, ir reguliariasias ginkluotosios pajėgas, ir tarp tapo Abrahamsų turbūt ant visą brigadą ar dar ką. Na čia žinote, ne, turbūt ne mums. Savame sutamtume, tada jokio biudžeto neturėjo. Taip, apie efektais jau turėčiau. Dabar aš norėčiau gal Joną paklausti, ne, jeigu mes taip kalbame apie tą, galbūt vėlgi jaunimo mokymą ir konkrečiai galbūt jaunųjų šaulių mokymą, kad atskirai žinai, nes kartos keičiasi. Čia mūsų irgi auditorijai sėdė kartos, kurios pačios dalyvavo partizaniniam kare. Štai sėdė irgi karta, kuri kūrė Lietuvos kariuomenę. Nu, pavyzdžiui, štai jaunieji karininkai, kurie dabar vadovauja struktūroms. Na, ir visiškai nu, dar žalias jaunimas, kuris dar tik pradeda. Pats, tai kaip čia dabar mes kalbame apie karinį parengimą, nes atrodo, kad vėlgi tik tai idėjos, kad kažką grąžinti mokyklas reikėtų tą pirminį karinį parengimą. Aš pats prisimenu tą karinį parengimą mokykloje dar sovietinį, a man visai įdomu buvo. Aš tą kolašnikų automatą, dabar aš nekant, turbūt sugebėčiau ir dabar išardyti ir sudėti. Aišku, ne taip greitai, bet jeigu žiai išlipo, bet šitai, kažką pataikyti irgi. Na, iš ties, kai mes kalbam apie valstybės gynybą ir mūsų visuomenę, mūsų jaunimą, tai manau, yra keletas dalykų, apie kurios mes turėtume pradėti kalbėti ir pakankamai drąsiai ir tam tikrose vietose sudėlioti taškus. Tai pirmiausiai, turbūt, yra toks dalykas, kad ar mes esame šiandien įvardinę viešai, atvirai, kas yra mūsų priešas? Kas yra mūsų priešas? Aš manau, kad šito įvardinimo mes iki šiol neturime. Ir mes toliau, sakykime, mūsų istorinėse pasakojimuose toliau vystom mūsų didvyrišką pergalę Žalgirio mūšyje prieš kryžiuočių ordiną ir nukauname didįjį magistrą ir taip toliau. Ir tas mūsų istorinis pasakojimas, kurio apie kurį teisę kalbėti buvo suteikta sovietmečiu. Nes sovietmečiu mums visą tai, kas buvo šaulių sąjunga, kariuomenė ir visi kiti dalykai, viskas buvo tabu. Mes galėjom kalbėti tik tai archeologų kalbą ir turėjom teisę kalbėti apie Žalgirio mūšį. Taip, Žalgirio mūšis mūsų tapatumui yra labai svarbus, yra unikalus ir labai reikšmingas, mes to galime atmesti ir iš tiesų tai yra mums tikrai labai svarbu. Ir kada mes pasižiūrime įveikiančias dabartinės valstybės struktūras, tą pačią krašto apsaugos ministeriją, kuri turbūt prieš, nežinau, kokią 12 metų turbūt buvo pradėjusi Žalgirio mūšio epochos Lietuvos kario atkūrimo procesą, kuris šiandien yra dalis mūsų garbės sargybos ir mūsų valstybės reprezentacijos simbolių ir mūsų dalyvavimo.
dalyvavimas Žalgirio mūšio rekonstrukcijoje jau yra pasiektas, kad Lietuva tenai dalyvauja, pakankamai aktyviai yra matoma ir taip toliau, taip toliau. Bet jeigu mes žiūrime plačiąją prasme, kas iš to, kas yra šiandien iš to, mes tik tai pernai pirmą kartą paskyrėm visus metus, kurie buvo skirti Oršos mūšio pergalei. Oršos mūšio, nuo kurio mes galime fiksuoti mūsų pagrindinio priešininko Rusijos atsiradimą ir su kuriuo mes kariavom jau 500 metų. Tai 500 metų nenutrūkstama kova su tuo pačiu priešu. Ir kada mes vėlgi kalbam apie valstybės gynybą ir apie tam tikrus kitus dalykus, tai mes vėlgi tame kontekste matome Rusiją, o kalbam apie Žalgirio mūšį. Tai tam tikrus dalykus aš manau, kad mes jau turim pradėti keisti ir keistis. Ir iš ties, sakykim, kartais su pavydu mes istorikai pasižiūrim, ką daro mūsų kaimynai Lenkai. Tai Rusija jam priešas yra toks pat, kaip ir mums, ir pagrindinis priešas, ir kokie yra istorijos pasakojimai, ir kokie istorijos naratyvai yra toje dvikovoje Lenkijos ir Rusijos. Pažiūrėkime, kada taip buvo tų vietų, kada mes buvome bendroj valstybėj, ir vėlgi, kas tą bendrumą mums paskatino, ta pati Rusija mus privertė sueiti porą Lenkus ir Lietuvius. Tai mes daug dalykų čia atrasime ir, sakykime, kodėl Rusija tam tikras savo atmintinas datas fiksuoja, kaip išvyjimą Lenkų iš Maskvos ir panašiai ir panašiai. Tai šitos dalykus mes matom tiesiog mūsų istorinėme pasakojame, mūsų sąmonėje šitie dalykai nėra vystomi. Ir tai yra viena iš bėdų, kuri, manyčiau, yra sudėtinė mūsų jaunosios kartos, mūsų pilietinio ugdymo dalis. Ir jeigu mes kalbam apie valstybės gynybą, apie šauliškumą, o šauliškumą aš įsivaizduoju ir suprantu kaip vieną iš pilietinio ugdymo sudėtinių dalių. Ir matydamas šaulius iš visos Lietuvos ir įsivaizduočiau, kad būtent visoje Lietuvoje šauliai turėtų atlikti tą kaip sakyt, to tikrojo piliečio vaidmenį ir savo pavyzdžių ugdyti visus kitus aplinką ir daryti poveikį tai aplinkai. Tiek visose mokyklose, tiek viešose erdvėse ir panašiai ir panašiai. Tai matau, kad mes šiandien, manyčiau, neturime aiškios sistemos, kaip mes turėtume elgtis su mūsų valstybės pilietiniu ugdymu ir iš ties turime daug įvairiausių spragų įvairiuose, sakykime, susikalbėjimuose ir mūsų, sakykime, tos pačios ministerijos, viena dirba savo, kita savo, ir nėra, sakykime, kažkokio koordinuojančio junginio, kuris, nes šitoje vietoje aš suvokčiau, kad tam tikras koordinuojantis ar kažkokia taryba ar kažkoks junginys, neįsivaizduoju koks, bet jisai turėtų būti, kuris turėtų daryti poveikį ir nurodyti, turėtų kažkokias gairės nubriežti ir ką turėtų daryti krašto apsaugos ministerija su, sakykime, savo veikla ir organizacijomis, kurias jinai tiesiogiai įtakoja kaip ir šaulių sąjunga, nes tai yra kaip ir, sakykime, partnerinė organizacija. Ką turi daryti švietimo ministerija, ką turėtų daryti kai kurios kitos valstybinės struktūros. Tai manau, kad šiandien daug kur mes dirbam kas savo ir to išsiplaškinimo šiandien yra pakankamai nemažai. Tai mano būtų tokia refleksija ir aš, žvelgdamas į ateitį, matyčiau, kad mes turėtume veikti dar labai daug ypatingai pilietiniame ugdyme, nes būtent čia, manau, kad yra esmių esmė ir mes tarsi atlieptume Mindaugo Nefo citatą rodytą, kad šaulys tai yra civilis tautos karys. Ačiū, Jonai. Aš vieną repliką. Taip, prašau. Jaunieji šauliai buvo paliesta tema, tai tiesiog iš šaulių sąjungos pusės, kadangi dabar esu vado pareigybėse, norėčiau pasakyti savo refleksiją apie jaunųjų šaulių ugdymą. Mes visi puikiai suprantam realpolitik šitą vaidmenį pasaulyje, kada vadovai
nežiūri bendro konteksto taikos, bet žiūri pragmatinių dalykų ir išdėję mes turim tokį pasaulį šiandien. Putinas ar kiti nenori galbūt taikos, nenori NATO ir tai yra akivaizdu ir tiesiog tokia gyvenimo logika yra. Bet mano galva, kada jaunimas yra auga to išvesoj, kada už sienos yra priešai ir ta filosofija persipina, tada iš tikrųjų karta iš kartos ir taip auga. Tai mano galva, kaip Šaulių sąjungos vado, aš linkėčiau Šaulių sąjungai, ypač jaunimo kontekste, geriau pažinti tą menamą mūsų priešą ir kad matytų ir Kaliningrado vaikai mūsų pusę, Baltarusijos vaikai mūsų matytų tą vakarų pasaulį, tą demokratinę visuomenę, tą taikę visuomenę. Ir aš manau, tai būtų investicija į tą jaunimą, į tą saugią Europą, į ateitį. Ir aš labai džiaugiuosi nuvažiavęs į Druskininkus, kada būna rankinio turnyras, o šiemet buvo Matulionio turnyras, iš Baltarusijos atvažiavus komandą. Aš manau, tai yra investicija. Jeigu atsirastų dar kultūros ar sporto mainai, per Šaulių sąjungos prizmę, aš turiu minėti, nebūtinai su Karitas sąjungos, tai yra irgi svarbi dimensija, kur mes turėtume padirbėti kaip Šaulių sąjunga. Ačiū iš tiesų, Pranginti, jūs tikrai uždavėte labai keletą, tikrai nustatėte keletą išvalgų ir minčių, kur, žinote, jisai galima apibendrinti taip, padarykime taip, kad mūsų gyvenimas būtų toks patrauklus, kad jie žiūrėtų kaip pavyzdį čia ir norėtų gyventi taip, o ne taip, kaip jie gyvena ten. Su to uždaryta televizijos, tais banditiškais papanetėm ir panašiai ir taip toliau. Produkuokime pozityvus pavyzdžius ir tiesi, tai yra senas yra dalykas nuo senų laikų. Deividai, norėčiau irgi dar tavęs baigiantis diskusiją jau paklausti apie tas effect-based operation. 2002 metais ten buvo sukurta ta sistema Jungtinių Amerikos valstijų karybos strategų, kur tikrai karyba apima ne tai, kad ten važiuoja tankai po Trampo šaudo ir ten ir laksto kareiviai po dykumas ir taip toliau. Šiandieninė sistema, mes kalbame apie tą informacinį karą, mes kalbame apie technologinį karą, mes kalbame apie pažeidimus informaciniai erdvėj. Jeigu gerai žinoma, jeigu prezidentė Grybauskaitė teisė, kuri kalbėjo apie informacinį karą, o ne tik pasakė, mes turime omeny, kad kiekvienas antilietuviškas, gal ne kiekvienas, bet jau gausybė antilietuviškų, visokių Facebook'ų komentarų arba komentarų kažkur, bet tai irgi yra informacinio karo dalis. Pasaulis nebėra toks, koks jisai buvo. Tai žvelgiant į šitą dalyką, kai aš kartais skaitau, kad karys yra, nu ten, dabar ir uniformas yra siūlomas specialus su kažkokiais tai čipsiais, kad iš kosmoso kiekvieną karį galėtų pažinti, o taip iš tiesų ir pasirodo, kad tas karys netgi netekęs vado, vos ne vienas likęs kūpoje, pas sugebėtų efektyviai veikti. Tu kaip tikrai karybos specialistas gal galėtų dar ir šitas modelis. Oi, tai čia yra keli aspektai, kad tas yra vienas minėta transformacija, kur Jungtinės Amerikos valstijos ypatingai, bet dalis ir Europos valstybių, kaip Norvegai, kaip Olandai, Britai investuoja tą technologinę kariuomenę, kuri, sakykime, šneka apie uniformą, kuri pagrįsta yra nanotechnologijom, kuri dykumoje pakeičia spalvą ir maskuojančiai gauna dykumos spalvą, kartu vėsina žmogų, jeigu du Arktijai gauni baltas šviesiai spalvą ir tave šildo iš vidaus ir viskas viena universali uniforma. Kalba apie karius, kurie, sakykime, gauna maisto davinį, kuris jos padaro energingesnius ir leidžia miegoti kelias paras, praranda budrumo, pagerinta smegenų veikla, kas reiškia geresnį orientavimą stebį ir panašiai. Tai mes jeigu nešnekam apie to apie sportininkams, tai patikėkit manim, tie sportininkai vartoja tai, ką jau yra išbandę kariai. Tai čia visiškai yra savaime suprantama. Tai bet čia yra tokia technologinė kariuomenė, kurią gali savo leisti vienetą ir žadės netgi Rusija neįperka tokių technologijų. Arba Rusija tradiciškai su laika būdavo kaip čia, turėtų tos pačias techninės žinias kaip ir amerikiečiai, tik amerikiečiai pagamins 1000, o rusai pagamins 10. Tai va čia yra ir dabartinė Rusija. Jie gal ir žino, kaip atrodo tas technologijos, bet jų finansai neleidžia gaminti to masiškai ir negali pritaikyti prasto ekonomijos. Bet effect-based operation tai yra ne tik tais technologiniai dalykai, kurie paimti su kosmoso GPS ir kitais, bet tai yra taip pat ir tam tikras filosofinis zero taškas, kad tu gali, tu sieki karinės pergalės, arba pergalės, sakykime, tas žodis karinis jau gal net nebetinka, taikinamas metodus, kurie duos greičiau norimą efektą. Gal kartais tai bus dronas, gal tai kartais bus sparnuota raketa, gal kartais tai bus kibernetinė ataka, o kartais gal tai bus labai gerai sumontuotas video reportažas, parodytas per CNN, BBC ir aš atidėjau ir atitinkami kažkokios valstybės veiki. Tai šiuo atveju NATO turi labiau kitokį terminą, tai yra tas comprehensive approach, arba visą apimantis
principas, kuris sako, kad jeigu tu nori laimėti šiais laikais karą, neužtenka vien tik kariuomenės. Gali tekti ir ekonomikos, ir politikos, ir teisės, ir kultūros, ir švietimas, istorija ypatingai. Tai va, šiuo atveju, ką Rusija pritaikė ypatingai Kryme, tai va, tie pritaikė effect-based operation arba tą comprehensive approach vakarietiškai, apie kurias mes daugiau rašėm ir diskutavom teoriškai, o Rusija padarė praktiškai. Nes jie sekė, ką mes diskutuojame. Jeigu paskaitytum jų karinius žurnalus, pavyzdžiui, vajeną ir visi paskutinių 10 metų, tai yra visiškai vakarų idėjų refleksija ir adaptacija savo reikmėms. Jie skaitė, ką mes šnekėjom. Ir mes jau priimtai pamatėm. Tas mes čia taip ironiška, kaip sakė Gulhartas, kad vokiečiai prisiskaitė mano idėją ir aš tai turėjau priskirką, o kuri tai nesuprato, kaip panaudoti tankus ar aviaciją karybai. Nu, bent jau tokia legenda yra, ne? Tai va, tas pats atrodo atsitiko Ukrainoje. Mes daug diskutavom, rašėm, bet Rusija pirmieji panaudojo. Tai va, efektais, ir ką jie padarė tai, kad jie kombinavo. Vesmė, kad kartais karinė jėga fizinė yra gal tik mažas procentas viso proceso. Jeigu tu normaliai dirbai auditoriją, parašai jų smegenis ir mąstysena, truputėlis jėgos parodymai, tu turi tą norimą efektą, bet didelio karo. Ir jie taip pat išnaudojo mūsų silpnas ir demokratinės pusės, tol kol NATO susirinko pasidžiauti, Krymas ir paimtas. Fail complete, tu gali daryti po to, ką tu nori. Net jau tu turi teritoriją kontroliuoti. Jie žaidė išnaudodami mūsų silpnąsias kaip politinės sistemos vietas. Ir žinodami, kad mums reikia laiko susitarti, o jie įtūpa šitą laiką, bet tam jie turėjo dirbti tikrai ne vienerius metus. Tai va, čia tas pats kaip Lietuvoje apie tą gynybą. Tai aš išgirstu žurnalisto dirbti klausę, per kiek laiko atvyks NATO pajėgos į Lietuvą. Ir jeigu kažką pasako per 2 paras, ar dar kažkas, o tada visi klausimai. O tai, kad tai šitas, kas greitai vyksta 2 paras, tai mes jau pradėjom, tas mes Rusija mūsų stiprūžėms, kam tik tas NATO reikia. Tas klausimas, kuris išrūsti labai pavojingus dalykus, nes kai tu pardai, nes tu pasieki abejonę, ar NATO ateis, o jeigu ateis, bus per vėlgu, mes jau būsim užimti, tai kokia prasme priešintis. Ir aš nepasakyčiau, kad Delfis dirbo Rusams. Čia yra ta bėda, kad jau tiesiog Rusija yra sukonstravusi mūsų visą diskusinę erdvę taip, kad mes patys diskutuodami dirbom Rusijos naudai, netgi to nesuprastami. O tai čia yra to Rusijų aktyvinė mėra, active measures, Rusų KGB principas. Asme, kad padaryk taip, kad tavo oponentas dirbtų tavo naudai, net pats to nesuprastamas. Ir mes jau kartais išuodėdami tą darą ir iš tiesų reikia kartais išgirdėti. O baigiant apie grėsmės įvardinimą, tai man kartais tikrai primena Harry Potterį. Visi, kas esat skaitę, visi bijo įvardinti pagrindinį blogietį, Voldemortą, sako, tas, kurio vardą negali minėti. Tad man kartais atrodo to irgi tas pats. Mes taip bijom tiesiog pasakyti, kad grėsmė yra Rusija, bet kažkas rytuose, kažkas taip, nu, šviesiai tiesiai, tai yra Rusija. Nu, tai kai išdrįsim tą pasakyti, tada išdrįsim daryti ir kitus darbus. Tai vat, o tos drąsos dar, sakyčiau, trūksta iš tiesų. Ačiū, Deividai, iš tiesų tai bus baigus palyginimas. Kągi atėjo laikas baigti mūsų diskusiją, na ir tiesiog, Deividai, galbūt užbaigimą savo žodžius, iš tiesų. Nieko čia naujo, kai tu primeti savo standartus, tada ir nugali, mes tą istoriją jau turėjome. Romėnai ne tik tai nukariavo visas tautas, jie primeti savo standartus visur. Pirtys, stogos, jų elgiuose būdas, latinų kalba ir tos tautas buvo pajungtas. Amerika irgi primena standartus, tik tie standartai yra draugiški. Visi nori į Ameriką, bet Rusija neįpatinga, Rusija panoma žinesti savo standartus taip pat. Aš tikrai labai dėkoju, kaip iš projekto vadovo, aš labai dėkoju šiandien iš pradžių šito seminaro organizatoriam, tai Vytautui Jakubauskui iš Klaipėdos, majorui Domantui Mazurkevičiui Lietuvos Šaulių sąjungos vadovui, profesoriui Jonui Vaičenoniui iš Vytauto Didžiojo universiteto, dėkoju šauliams, dėkoju šiandien, atsiprašau, majorui, esu susijaudęs ir gal šiek tiek jau pavargęs. Dėkoju šauliams, dėkoju labai už galimybę būti tikrai tokiai puikiai auditorijai. Na ir iš tiesų turbūt išskirtiniai vietai. Na kur kalbėti apie karo problematiką, apie karinę istoriją, apie Šaulių sąjungų istoriją, negu šitoje vietoje karininkų rūmoje. Ačiū jums dar kartą ir tikrai linkiu sėkmės. Ir manau, kad šitą dieną iš tiesų mums pavyko. Jūs gavote idėjų, mes paklausim puikos koncerto, pabendravom su įdomiais žmonėmis. Ačiū jums visam. Прошу, что ты не